Labą dieną. Mūsų pamokos tema yra maisto ir gėrimo gaminimo būdai. Ir tikslas - susipažinti su maisto ir gėrimo gaminimo būdais. Užduotis, kurias reikės atlikti jums. Tai internete rasti informacijos apie maisto ir gėrimo gaminimo būdus, sugrupuoti juos ir pabandyti padaryti plakatą. Aš jums sakysiu, kad maistas yra ruošiamas dviem gaminimo būdais. Vienas yra neterminis, kitas yra terminis. Kuris iš jų yra sveikesnis? Aš pabandysiu jums pasakyti ir vieno, ir kito būdo privalumus ir kai kuriuos trūkumus. Valgant termiškai neapdorotą maistą, gauname daug reikalingų medžiagų, vitaminų. Neterminiu būdu maistas ruošiamas iš geros kokybės šviežių produktų. Daugiausia laiko skiriama produktams plauti, valyti, pjaustyti, kad juose neatsirastų mikroorganizmų, labai svarbu laikytis darbo higienos reikalavimų. Neterminiu būdu maistas ruošiamas prieš pat vartojimą, nes šiluma neapdoroti produktai greitai genda, praranda dalį vertingų medžiagų. Žmogaus organizmui ypač vertingi termiškai neapdoroti šviežių daržovių ir vaisių produktai. Salotos, mišrainės, įdaryti šviežus vaisiai ir daržovės, vaisių ir daržovių sultys, gėrimai. Mokslininkai apskaičiavo, kad gerai jaustumėmės, kasdien turime suvalgyti apie 0,5 kg įvairių vaisių ir daržovių. Šviežių vaisių ir daržovių patiekalai spalvingi, gaivinantis, todėl žadina apetitą, padeda organizmui geriau pasisavinti maistą. Gyvybiškai būtinų medžiagų gauname iš pieno ir jo produktų. Valgome natūralią varškę su vaisiais, riešutais, geriame jogurtą, rūgpienį. Pienu, natūraliu jogurtu ir plakta grietinėlę užpilame įvairių grūdų dripsnius. Sumuštiniai tinka ne tik pusryčiams, priešpyčiams ar pavakariams. Tai puikus užkandis į šventę pakviestiems draugams, nepakeičiamas valgis kelionėje ir išvykoje. Tuo tarpu ruošiant daugelį patiekalų, maisto produktai apdorojami termiškai, tai yra kaitinami. Kai kurie produktai – mėsa, žuvis, kiaušiniai – termiškai neapdoroti būtina neskanus, sunkiai virškinami arba nevalgomi. Termiškai apdorojamų produktų savybės kinta. Maistas įgyja naujo skonio, naujų kvapų, kurie žadina apetitą, skatina išsiskirti virškinimo sultis. Tačiau perkaitinti produktai praranda skonį, yra sunkiau virškinami, netenka dalies vitaminų, vandenyje ištirpsta daug maistingųjų medžiagų. Taigi, sėkmės aiškinantis ir renkant medžiagą apie maisto ir gėrimų ruošimo būdus. Sėkmės!